Darbo partija išsirinko bankroto administratorių. Tiksliau, jie išsirinko naują pirmininką, kuris nėra Viktoras Uspaskichas. Bet tai čia vienas ir tas pats. Darbiečiams vadovaus Andrius Mazuronis. Bet mes visi žinome, kad buvo dar vienas, daug geresnis pasirinkimas. Tiesą sakant, netgi du pasirinkimai. Klemensai, nu ko tu taip lengvai, ko tu taip lietai slenki, kaip kokia kantuzita sraigė, nesuprantu. Nu ko čia dabar skubėti? Ko čia skubėti, jau vis tiek pavėlavom, nu. Kaip tai pavėlavom, ką tu čia nušnekė? Tai, o kaip mes siūlysimės vadovauti darbo partijai, jeigu jie jau išsirinko vakar naują pirmininką? Kokį? Mazuroniuką? Baigto! Uspaskich pateiks protestą ir bus atšauktas. Tai šitą įmanoma? Tai aišku įmanoma, čia tau ne krepšinis, čia tau darbo partija. Čia Uspaskich, supranti, šitie protestai realiai veikia. Na jo. Bet o kodėl jis turėtų užprotestuoti Mazuroniuko išrinkimą? Ale, ot, nušneki, kaip nugraini, dar ūkinikų save vadini. O tai ką, aš noriu pasakyti, ne ūkinikas? Pas mane laukai, daržai užsodinti, pas mane sodas koks. Sodas koks. Sode obelės auga? Auga. Auga. Nu, pas mane dvi antaninės ir vienas auksis. Aha. Ant obelų obuoliai auga? Auga. Purškiau šiemet, oho, kaip prižiūrėta. Galvojau žalnerūkas, bet ką čia, čia gyvylinis, aš nušneku čia, ne žalnerūkas, o muzariniukas. Nu, o toliau, prinokės obulys, ką daro? Nu, prinokės obulys, nukrenta. Nu, o toliau, ką daro? Nu, ką daro? Nu, nieko jis nedaro, nukrenta ir viskas. Nu, tai vat būtent, taigi obulys nuo obels netoli rieda, tai ir muzariniukas nebus geresnis darbų partijos pirmininkas, negu buvo jo tėtis, Valentinas. Nu, jo. Prie ano Mazuronio, taigi darbo partija net 5% balsų nesurinko. Kaip čia taip yra? Tai ir dabar kitaip nebus. Nebus. Nu jo, gal tu ir teisus. Jeigu Viktoras būtų, taip sakant, matęs kažką iš senbuvių, kuri nu, galėtų palikti partijos pirmininkų, tai seniai būtų savo įpėdinį paskelbęs. Matyt, ar tų senų jau nei vieno normalaus nėra, kas yra. Yra. Tai yra mūsų šansas. Aina. Pū, kaip išgąsdinai. Galvojau, pasmaugsi. Ale, kaip tu man gerai išaiškinės su obuoliais viską. Nu, kaip koks konfūcijus. Pradžiai, žinok, tu mane taip, nu, kažkaip sukonfūzinai. Bet paskiau taip tiksliai viską sustatėjai į vietas. Atsiprašau, jūs čia paskutinis ar pirmas? Pirmas. Tai mes po jūsų. Labą dieną šitą Mikitą. Būkite garbingai pasveikintas. Vo, blin, iškraustimo komanda. Nu, nereikia. Aš jau viską čia praktiškai pats susidėjęs dabar, vo. Nešumuila iš čia. Hrist! Ritaškė! Molodėts. Gerbiamas Viktorai, mes pas jūs atėjom su pasiūlymu. Su labai rimto dalykinių pasiūlymų. Nu, tik aš jau kuris laikas rimtais dalykais neužsiimu, vapšėta. Pasirinkit mus naujaisiais darbo partijos pirmininkais. Nu, tik kad jau pozna, ribetos. Vakar įvyko pirmininko rinkimai. Nu, mes žinom, bet tai pripažinkim, kad rinkimai nepavyko, na. Jums reikia kito vadovo. Pala, ką reiškia nepavyko? A kom blogai Andrius Mazuronis? Blogai, nes obuoliai. Kas? Nu, šitą... Pavaryk tą savo pasakėčią apie obulius, nu. A, nu. Andrius Mazuronis nebus geras partijos vadovas. Nebus. Nes jau vienas Mazuronis buvo partijos vadovu, supranti. Nu, dabartinio Mazuronio tėvas, tai vos nepribaigė pačios partijos. Ei, tik čia, blin, nu Valentinas, a Andrius, tik čia visai kitas žmogus, draugoj čilavėkas. Nu, matai, nieko nesuprato, aš tau sakau, reikia per obulius pasakos, nu. Nu, jeigu jau tėvas, arkitektas ir vos nesugriovė visos partijos, tai sūnus tikrai pribaigs. Jūs skirkit mus. Mes jūsų partiečius paganysim. Būsim geri pirmininkai. Jo. Supraskit, nu, jums gyvedlių reikia.
Nu, o aš kolchozo laikais, tai o, koks vedlys buvau, ašgi karves į ganyklą varydavau, dar va toks va pacanas būdamas. Nu, nu gerai, taip sakant, ребятos, ačiū už iniciatyvą, bet Mazuroniukas laimėjo sąžininkai rinkimus. А вот, если Гедвилас был выиграл, так тогда я без всякого сварсимо скелбчил, ну, апелляция, протест, как тик норит, и тогда вот Юмис поскирчил пирмененьку, ну, вена, кашкури. Ну, йо, шитас Гедвилас не дарик и каледу прибайкту дарбо партия. Ну, ман, я уж тяко то, ну, Гедвило кур крепшиню и водовал я. Dabar man yra svarbiausia, kad partijoje būtų naujos idėjos ir jaunatviškumas. Tai šito mes turim? Nu, naujų idėjų? Ne, ne, jaunatviškumo. Jūs jaunatviškumo. Nu, ką? Nu, Leonardai, pradėk. O, pažiūrėkit, kaip švilpoja berniukas iš Suvalkijos lygumo. O nogens berniukams, kaip mes, reikėjo patikėti partijos vairą. Mes visada pasiryžę vairuot partiją. Tas Mazuroniukas tai dar nesusitopėjęs. Ir buvo ir liberalas, ir paksistas, ir dabar darbietis. Nu, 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 davai nenada. Andrius Mazuronis yra jau pakankamai susitupęs. Ну, короче, нормальный вискас с Андреем Мазуронью. А юс, если норит, вот галит бандит тапт партиос пирмененькайс по, ну, двею мяту. По двею мяту? По двею мяту, йо? По двею мяту. Таки, мяс дерлиус ильгау не лаукам, как веноліка мэнесо. Йо, руксей сеем, рукфьюти пьяуна. О, от герей, кад дарба партия ира укиненьку, ну, колхознику. O mes ne kolchoznikai ir mes nepriklausom darbo partijai. Jo, ir mes būtume labai geresni vadovai, nes pas jūs partijoje su vadovais, su lyderiais labai liūdna. Nu, jeigu jau Mazuroniukas, tai geriausia, ką turi, tai reiškia, kad jūs turit labai nemažai tokių didokų problemų. A vot čia ir yra svarbiausia. Вот, а что ir tikiuosi, kad Andrius Mazuronis bus toks pats, kaip ir jo tėvas Valentinas, ir kad rinkimų rezultatai bus tokie patys, kad aš vėl galėsiu po kurio laiko grįžt su naujom idėjom į visas toks jaunatviškas, вот. Tai jūs sugrįšėt? От obelis. Kartais turi metus pailsėt, kad vėl subrandintų skanių obalių. Žinau, žinau, va, Konfucijus, ane? A vot ne, Mičiūrinas. Einam, Klemensai. Šitas obuolys mums kabo per aukštai. Gero poilsio, taip sakant. Iki. Tu sakiau, kad nieko gero iš to nebus. A jau ko jau taip raukais? Kaip atsikandęs Antaninio. Klausyk, no. Gal nueinam į prokuratūrą? Ko, ar skausti juos? Ne, ne, jie Vilniaus vyriausiojo prokuroro ieško. Irgi gal būtų nebloga vieta man. Nu gal ir nebloga, bet ne tokia gera, kaip darbo partijos pirmininko vieta. No. Ajoj, palyginite obolį su kriaužėm. No. Klausyk, baigti tos vaismedžių čia tų daržovių visokių metaforos. Atsirado sodokratas, matai, kaip trauksiu su šakėm. Nuramintis man nenori, matai. Aiks raigė. Aiks raigė, pats tu sraigė šliaužinti.